Pirmiausia, aišku, norim visos komandos vardu atsiprašyti ir susirinkusių žiūrovų, ir savų žiūrovų, kurie atvyko palaikyti, ir tų, kurie serga už mūsų namuose. Tikrai manau, kad nuvylėm visus, bet pirmiausia, nuvylėm patį save. Gaila, kad negalėjom sukurti gražesnio reginio ir susirinkusiems klaipėdiečiam mesti iššūkį. Tiesiog antram kelinį visiškai sutrikom pelnyti 4 taškus per vieną kelinį, tai tikrai ir atrodo keitėm žaidėjus ir ieškojom tos optimalios sudėties ir viską darėm, bet kažkur tai reiškia, yra suklysta. Džiaugiamės iškovotą pergalę. Aišku, pradėjom gana prastokai, bet vienas dalykas, kuris labai džiugina šiandien, tai antras kelinys. Ir tokių kelinių norėtų daugiau matyti, kai varžovam leidom pelnyti tik tai 4 taškus. Ir pagal žaidėjų net komplektaciją tikėjaus, kad šiemet ir tikiuos vis dar, kad šiemet būsim stipresni gynybui. O tai iš karto duoda stabilesnį rezultatą. Tai džiaugiuos, kad šiandien tokį vieną kelinį sukovojom, kuris praktiškai išsprendė rungtynių baigti. Taip, laukiam, bus išvyko ir jie turi, ir mes turim sąskaitų. Manau, kad šitom rungtynėm nereikės nuteikinėti nei vienos, nei kitos komandos. Ir dabar turim šiek tiek didesnį tarpą tarp rungtynių, kažkiek galėsim savo spragas ištaisyti ir bandysim iškovoti pergalę.